valstybinis kaltintojas prašė 13 metų laisvės atėmimo. Jam buvo skirta, kaip girdėjote, 9 metų laisvės atėmimo bausmė. Ar skųsit tą nuosprendį? Susipažinsim su teismo nuosprendį, išdėstytais motyvais ir bus priimtas sprendimas, ar skųsti apeliacinę tvarką ar ne. Pasakyti šeimos narių nužudymas, tai čia sunkinanti aplinkybė, ar ne? Ne, tai yra kvalifikuojantis nužudymo požymis. Tai yra antra dalis su kvalifikuojančiais požymiais, vienas iš kurių yra šeimos nario arba artimojo giminaičio nužudymas. Dėl to kaltinamajam Rusakovui buvo ir inkriminuotas Baudžiamojo kodekso 129 straipsnio antros dalies trečias punktas, tai yra kaltinant jį nužudžius savo šeimos narį motiną. O minimali sankcija ten kokia yra? Nuo 8 metų laisvės atėmimo. Kokie pagrindiniai įrodymai mums dabar? Tai tiek liudytojo parodymai, tiek specialisto išvada dėl sveikatos padarytų sužalojimų ir mirties, ekspertų, reikalėtos apžiūros protokolas, bei įrodymų visuma leido teismui priimti būtent tokį sprendimą, būtent apkaltinimą nuosprendį, apkaltinimą atžvilgiu. Tą spyrį reikia matę kaimynas ar aš ne? Tai buvo tiesiog įvykio liudytojas, kuris matė būtent spyrį, nuo kurio sužalojimų būtent ši moteris ir mirė po poros dienų. Ir telefoniniai pokalbiai kažkokie buvo? Telefoniniai pokalbiai buvo tiesiog po įvykio jau kaltinamasis, klausantis jo pokalbius, kalbėjo apie neinkriminuotą nusikaltimą. Pasakyti, iš artimųjų niekas nereiškia civilinio ieškinio? Ne, nebuvo pareikštas civilinis ieškinis, tik ligonių kasų. Gal galėtumėt, na, prisistatyti? Vilniaus apygardos prokuratūros pirmoje baudžiamojo persekiojimo skyriaus prokurorė Egidija Belevičienė. Ačiū. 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 Ačiū.